Labas visiems kautatinklio žiūrėtojams. Popietės TV bando grįžti į eterį. Ir šiandien mes vėl esame savo gimtajame puikiajame Vilniaus skautų centre. Turim gražią sieną už nugaros, labai čia su puikiu piešiniu, už kurį ačiū broliui Rapolui, Vilniaus krašto broliui. Tai va, ir iš tiesų labai stengsimės ir labai pasižadu, kad bent du kartus per mėnesį pamatysit eteryje mus ir mes papasakosim jums visas skautijos nūdienos, naujienas, smagybės ir visokius dalykus, kur smagu sudalyvauti, priminsim ir ką būtų gerai pamatyti ir taip toliau. Bet visus statyti. Bet kad taip įvyktų, tai reikia dar labai jūsų pagalbos, kad nu, jūs kiekvieną kartą iš tiesų parašytumėt, ką jūs norėtumėt čia pamatyti, ką mums reikėtų pakalbinti. Mes tikrai pasistengsim nuvažiuoti ir visą tai išpildyti. Gal turit, nežinau, slaptą svajonę pamatyti interviu su tarybos pirmininku, naujais tarybos nariais ar dar ko nors, nežinau, skautijos dvasios vadovų, ko nors, mes tikrai pasitengsim išpilti. O dabar aš jau pristatysiu, aišku, negražu, gal ir pirmiausia reikėjo nuo to pradėti, bet šalia manęs šiandieną sėdi mano tokia ofiso draugė ir visokia kitokia puiki kolegė ir sesė, tai sesė Vaiva, kuri šiuo metu labai labai daug dirba dėl to, kad mūsų organizacija ir mūsų visame skautiškame judėjime atsirastų daugiau narių ir kuo daugiau žmonių sužinotų apie tai, kaip mums čia visiems smagu ir kaip ir kad jie taip pat prisijungtų. Tai labas, sakau to Vaiva, tik dabar, bet nepyko. Labas, Vaiva, labas. Sveiki visi broliai ir sesės. Tai, vat, ir norėjau tada tavęs pirmiausia paklausyti, tai kaip tau sekasi su tų žmonių pritraukimu? Papasako, kaip tai vyksta pirmiausia? Tu turi kažkokią komandą dar ten? Jo, dar ten turiu tokią komandą. Iš viso esam 9 žmonės. Esam skirtingose 6-7 kraštuose. Tai galvoju, gal aš jums papasakosiu, kokiuose kraštuose mes esame. Mūsų mentoriai yra Marijampolės krašte, Vilniaus krašte, Kauno krašte, Utenos krašte, Panevežio, Šiaulių. Ir dar Ukmergėj. Taip, ir dar Ukmergėj. Teisingai. Tai iš viso 7 kraštai, 9 žmonės. Ir šitie žmonės yra atsakingi už tų naujų narių pritraukimą, už jų pagalbą jiems prisijungti prie jau esančių vienetų kraštuose, taip pat pagalba jiems teikti galbūt savo naujus vienetus draugovės ar tai skiltis. Tai va, ir kaip tai vyksta? Tai vyksta labai įvairiai. Iš tiesų labai priklauso nuo krašto, nes tarkim Vilniuje galima daugiau bendrauti su studentais, Kaune taip pat, tuo tarpu Panevėžyje daugiau einama į bendruomenės, mokyklas, ten, kur būrėsi daugiau žmonių. Tai va. O šiuo metu jau į skautišką akademiją, kas yra toksai, kaip jau mūsų siekiamybė, tikslas, tai link ko mes einame, tai yra užsiregistravę 35 žmonės. Tai čia jau yra visai daug. Visai daug. Nes 35 nauji vadovai, tai atrodo visai daug. Bet nepakankamai, ar ne? Nepakankamai, todėl kad mums pirmąją akademiją, kuri vyks gegužės 12-13 dienom, reikia 100 žmonių. Antrai akademijai, kuri vyks gegužės 26-27, reikia dar 100 žmonių. Vadinasi, mums reikia gegužės mėnesio 200 žmonių. Tai 35 iš 200. Tai mažoka tada. Mažoka. Bet šiaip yra daugiau, man atrodo, pasisakysiu, kad gal atvažiuosiu, bet dar tik nepatvirtintu, ne? Jo, mes realiai turime minty 90 žmonių, kas yra daugiau negu dvigubai, tačiau tie žmonės dar kol kas nėra užsiregistravę, tai aš labai turbūt naudodamas progą noriu paraginti visus, kurie norėtų, kurie būtų susidomėję registruotis. Aišku, visą informaciją galite rasti arba skautai.lt arba skautauk.lt.
Ten taip pat rasit registracijos anketą. Ir žinoma, jeigu kyla kažkokių klausimų, pasiūlymų, norų, pageidavimų arba dar panašiai, tai visai laukiu laiškų, skambučių ir taip toliau. O koks tavo elektroninio pašto adresas? Vaiva. Parašyti laišką. vaiva@skautai.lt. Labai paprastas. vaiva@skautai.lt. Tai būtinai rašykit Vaiva į meilės laiškus visokius, jinai labai labai laukia. Labai mėgstu meilės. O jeigu parašys meilės laišką, kur bus parašyta, kad jūs turite 5 draugus, kurie nori prisijungti prie skautų, tai bus, nežinau, plus 10 karmos taškų jums. Tikrai. Ne tik plus 10 karmos taškų, bet dar ir dovana, kuri pas jūs atkeliau žalioje dėžutėje. Jo, aš vis girdžiu dabar apie tą žalią dėžutę. Tai dabar jau Vaiva viskas, tu papasakok, kas čia per žalią dėžutę ir kas čia per konkursas. Konkursas. Už ką? Ta prasme, už ką mes gaunam tą žalią dėžutę? Ir kas ten per žalią dėžutę? Kokia jinai dydžio? Žalioji dėžutė, kuri yra maždaug patokio dydžio. Šita žalioji dėžutė yra dovana. Dovana iš tiesų yra labai vertinga, labai motivuojanti, sakyčiau, ir tikrai jinai turėtų jūs paskatinti dalyvauti šitam konkurse. Jo, tai dovana be abejonės pradžiugins, bet aišku, tam, kad jūs gautumėt šitą dovaną, jums reikia rasti 5 naujus žmonės, kurie norėtų dalyvauti skautiškoje akademijoje. Ir šiaip bus visai neprastas, ta prasme, renginys, turėčiau pasakyti. Nes aš tai labai norėčiau į skautišką akademiją. Dar nežinau, ar mane priims ten. Nes jeigu parašysi meilės laišką ir užsiregistruosi. Ir dar 5 draugus atsivysiu. Taip, ką aš dar norėjau sakyti. Tai tie 5 draugai, arba 5 žmonės, kurie būtų prikalbinti jūsų, turėtų būti ne jaunesni negu 18 metų amžiaus. Turėtų norėti tapti skautais, galbūt norėtų tapti draugovės vadovais. O pala, jie gali jau būti skautai? Nu, tarkim, aš turiu savo tuntę kokius nors 5 jau išaugusius tokius princus, 18-kinius, kurie tiesiog nedirba dar su jokiais vaikais ir tiesiog nori kažką veikti. Tai čia gali būti toks variantas? Jeigu tie patyrę skautai, kurie jau turi 18 metų, neturi savo vieneto, arba turi jį visiškai, visiškai neseniai, galbūt netgi nėra draugininkai oficialiai, tačiau padeda kažkokiam suaugusiam žmogui, tai tikrai taip, jie gali dalyvauti. Taip pat būtų gerai, kad jie galbūt dar neturėtų kažkokių tai mokymų baigę skirtų vadovams arba suaugusiam žmonėms. Bet jeigu yra kažką tai baigę, tai ir netrukut nieko blogo. Žodžiu, rašykit Vaivai, jums atsakysi visus klausimus, jeigu kitai kyla. O šiaip tai man atrodo, čia labai jėga. Čia ir tie mokymai, ir čia visi tie vadovų pritraukinėjimai, ir čia viskas. Nu, nes aš kai buvau ir tam kur nors mokykloje ir pasakodavau savo klasiokam apie skautus, tai jie būdavo išpūtę akis, bet patys tuo metu neturėjo galimybės ten skautauti, nes aš tiesiog važinėjau kitą miestą. Tai čia yra puikiai galimybė. Jeigu turit tokių, kurie išpučia akis, kaip pasakote apie skautus, tai man atrodo, jie yra visiškai potencialus mūsų šeimos nariai. Tai va. O kad jau čia užsimenėm apie tuos konkursus, visokius tą žalias dėžutės, kur čia man vis tiek dar labai smalsu. O tu man galėtum tą žalią dėžutę tyliai parodyti, nu taip paslapčia, kad aš būčiau labiau užsimotyvavusi. Ta žalia dėžutė šiuo metu, gerai, tos žalios dėžutės, nes aš tikiu, kad bus ne vienas žmogus, kuris pritrauks 5 arba daugiau narių. Šiuo metu slepiasi pas tave namie ir tu ten nieko neįleidi tą kambarį. Ir turi pasadinusi šunį prie durų. Jo, turiu pasadinusi kažką. Supratau, nu nieko. Aš gal kaip nors ir taip pasimotyvuosiu, pavyzdžiui, ir būtinai paskambinsiu dar keliams draugams. Žodžiu, grįžtam prie konkursų. Iš tiesų skautatinklis toks, sakyčiau, pavasariškai atsigavęs ir gyvas ir pilnas yra konkursų. Tikrai, jeigu tik norit ką nors veikti, tai yra bent 5 galimybės. Apie vieną jau papasakojo Vaiva. Tiesiog reikia skanuoti visus savo draugus, kurie galėtų būti skautai arba kokius nors, nežinau, tėvelius, mokytojus, visus tiesiog kviesti prie mūsų prisijungti.
kad mūsų šeima tiesiog auktų, didėtų ir stiprėtų. Kitas, sakyčiau, vienas mėgstamiausių mano skautatinklio konkursų šiuo metu yra skautiškų specialybių konkursas. Nes tai yra tiesiog galimybė mums patiems pridėti rankas ir perduoti kažkokią savo patirtį ir pamokyti kitus. Man čia atrodo labai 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 super. Turgi taip galvoja. Akivaizdu. Akivaizdu. Vaiva Links ir irgi taip galvoja, tai tam, kad jūs sukurtumėt skautišką specialybę, jums tai reikia iš tiesų gerai išmanyti kokią nors sritį, pavyzdžiui, būti labai žmogumi labai mėgstančių pelkės, paukščiukus, fotografuoti, filmuoti, nežinau, veikti ką tik norit ir tai tiesiog truputėlį susisteminti ir parengti kelioms amžiaus grupėms tokius paukščiukus, ką jie irgi galėtų išmokti. Tai yra visai atrodo nesudėtinga ir būtent šio skautiškų specialybių konkurso skelbimą jūs rasite skautatinklyje ir būtinai pasinaudokit progą prisidėti ne tik prie savo, bet ir prie kitų programos. Tai va. O dar vienas konkursas, kuris pasirodė tik tai šiandien, tai labai taip perspektyviai, sakyčiau, žada. Nu, mane tai irgi vėlgi vilioja, kaip ir ta žalia dėžutė, nes jisai sako, mes tave aprengsime. O kadangi vis tiek, vasarą artėja, norisi taip persirengti, atsinojant garderobą, tai taip kažkaip labai jisai užkabina, pavadinkim taip. Tai gal apie šitą konkursą irgi žinai, ką nors vaivo tu, nes ten šypsaisi paslapčia man čia pašonėje, į ūsą. Ką? Jo, apie šitą konkursą aš esu girdėjus. O girdėjus labai nemažai, todėl, kad skaičiau skelbimą. Skelbimas kalba apie tai, kad artėja vasara, kad artėja laikas, kai reikia atsinaujinti, persirengti, išlysti iš šitų žieminių šiltų rūbų. Ir yra siūloma užsidirbti savo marškinėlius. Bet maža to, kad užsidirbsit marškinėlius savo, jūs užsidirbsite marškinėlius dar ir savo skilčiai, kurie jums padės įvykdyti šito konkurso sąlygas. O sąlygos yra labai paprastos. Reikia suorganizuoti renginį, savo krašte vienete, nežinau, mieste, tuntė, ar tai dar kažkur. Pavyzdžiui, pas močiutę kaimą. Galima suorganizuoti pas močiutę kaimą, galima suorganizuoti savo tėčio, brolio, nežinau, mieste ar kažkur tai kitur, kur žmonės būtų susidomėję galbūt skautais, arba kur jūs galėtumėt sudominti žmonės skautais, kur galėtumėt parodyti, kas mes esam, kuo mes gyvenam, ką mes veikiam, ir šitai turėtų šiek tiek keiti pilietiškumo. Kaip tas pilietiškumas įeis, tai aišku priklauso nuo jūsų kūrybiškumo. Kūrybiškumas, pilietiškumas labai panašiai skamba. Taip va, tai jūsų idėją mes taip pat lauktume, mes, nu ne mes, šitą konkursą skelbėjai turbūt labai lauktų, iki balandžio 20-osios. Šitą yra daug laiko visai. Daug laiko, aišku, idėjų kito laiko lauktume, bet gyvenant ir jų galima kito laiko. Laisvai. Jeigu jau noriu, laisvai. Bet jeigu kažkam neužtenka laiko, tai galima įgyvendinti ir po to laiko, tačiau idėjas mes norėtume sužinoti iki to laiko. Va. O aš tai turiu keletą klausimų. Tai pirmas klausimas. Kokie čia bus marškinėliai? Ar čia bus tie žali skaudės marškinėliai tokie jau labai, kur labai šviečia taip? Šitos tai visi turi, šitie yra neįdomus. Šitos galit gauti, jeigu dalyvausite mėnesį iššūkį. Nu. Tai šitie marškinėliai bus nauji. Suskautauk. Ne, tikrai nematyti, nes netgi šiuo metu jie yra matyti vos keleto žmonių. Šitie marškinėliai bus labai gražios, ne žalios ir ne baltos spalvos. Nenusakomos spalvos. Ant šitų marškinėlių bus parašyta skautauk, kaip skaut ir auk. Ant šitų marškinėlių bus parašytas kas dar bus parašyta? Bus parašyta skautauju bus parašyta. O klausyk, tu galėsi mes tų marškinėlių nuotrauką, kai jau jie jie galės pasiekti ir kitų žmonių akis. Kai šitie marškinėliai galės pasiekti ir kitų žmonių akis, jie turbūt jas ir pasieks.
Gerai, mes labai lauksim. O tai aš dar noriu labai iš tiesų paraginti dalyvauti šitoje akcijoje, nes šitą akciją taip pat galima susieti ir su žalios dėžutės akcija, kas būtų ir dvigubą nauda, arba netgi triguba, jeigu gerai pagalvotumėt. Nu, čia skautas gudrus. Čia. Taip. Man atrodo, kad čia iš tiesų tau net nereikia sakyti, bet ačiū, kad primeni, bet šiaip jo. Vienu šūlu nušauti kelis zuikius, gauti labai daug visokių marškinėlių ir visokių kitokių dovanų, tai man atrodo, čia yra jėga. Mano yra dar kitas klausimas. Kas yra ta pilietinė akcija? Nes žodis pilietiškas, tai skamba, nu, žiūri sudėtingai. Aš suprantu, kad čia šiaip reiškia atsakingas, tas, kuris mato, kad ten kur nors reiktų palaistyti gėlytės galbūt ten prie namo, arba, nu, nes viskas šiek įeina. Bet pavyzdžiui, jeigu aš, tarkim, nueinu su savo skiltim, dar, arba dar įtraukiu draugovę, ir dar jeigu dar pasiūlau ir klasį. Ir mes visi nueinam ir, pavyzdžiui, ten nuravim kokį močiutį į daržą. Tai čia tinka ar netinka tokia akcija? Nu, arba ten, nežinau, kokį nors miesto gilinėlį, kurio niekas ten netvarko, ten, pavyzdžiui, atsodina. Tai čia gerai ir čia ne. O kaip tau atrodo? Nu, kaip jau aš esu, skautai gudri, tai man atrodo, kad čia gerai yra. Nes tu įtrauki daug žmonių, vienas dalykas, nu, kur ne tik skautus įtrauki, ir jūs visi darot kažką kartu, tai iš karto smagu ir dar, nu, naudinga. Labai teisingai galvoji. Kadangi Laima labai teisingai galvoja, ir jinai čia, na, jūs veda taip teisingai ant to kelio, ant to, ko mes tikimės. Aišku, tai galėtų būti ir plačiau skautatinkį, jūs surasit ir daugiau pavyzdžių, kaip galima įvykdyti šitą akciją, arba iš kur galima semtis idėjų galų gale. Tai vat, norėčiau irgi jum palinkėti, pafantazuoti šiek tiek. Arba čia gal galima daryti, nu, pavyzdžiui, kai yra atidarymai dabar visokie ten sezonų, labai daug, nes tiek balandžio, gegužės mėnesį, visi kraštai ten turi kažkokius ten išvažiavimus į mišką. Tai gal ten šiaip galima sutvarkyti mišką, pavyzdžiui, vos ne ten truputėlį, arba ten palikti kokią nors stovyklavietę, ten užavietę gražiai, nu, jeigu ten susitari su ten kokią nors parko, ten direkcija, dar kažko. Tai čia irgi įtinka visi šitie dalykai, nes čia net nereikia iš naujo organizuoti kartais. Čia reikia būti budriam. Jo? Ir nušauti keletą zuikių. Ir nušauti. Nušaudau tų zuikių. Jūs realiai galite iš tiesų pasiekti kelių tikslų vienu metu. Įgyvendinti savo, tarkim, renginį, kurį įgyvendinate kiekvienais metais, įgyvendinti tą žalios dėžutės konkursą, tarp kitko jisai skautatinklį vadina šiek tiek užmaskuotų vardu. Tai jeigu jūs busit gudrus, jūs tikrai rasit. Ten man atrodo yra, jo. Kažkas neskaityčiau tos skelbimo. Tai va, ir dar vienas, kad jūs galite dalyvauti tame, mes tave aprengsim. Tai jau trys dalykai, čia jūs galite padaryti. Visko daug vienai vietoj, wow. O jeigu norite tiesiog praleisti gerai laiką su savo, nežinau, skirtimi draugove ar dar kažkuo ir dar prijungti klasę, irgi sutaupyti laiko, tai žiūrėti dar? Dar idėja. Vienas būdas. Žodžiu, jeigu iš tiesų kuo nors sustomėjote, čia iš šitų visų aprengimo dėžučių ir kitais visais dalykais, nes čia darosi painu. Tai visus klausimus jums atsakys Vaiva @scout.lt, kuri dabar čia šypsasi man pašonė. Bet aš turiu dar paskutinį konkursą ir vienas svarbiausių ir puikiausių. Tai yra skautatinklio mėnesio iššūkį. Nes šiuo metu turim dar tik tai vieną iššūkio dalyvį, tai yra brolį Simą iš Marijampolės krašto, kuris labai puikiai tiesiog aprašė filmą, kurį žiūrėjo ir papasako, kodėl tas filmas yra skautiškas. Tai primenu tik tai, kad šio mėnesio iššūkis yra skautiškos knygos arba skautiško filmo, arba nebūtinai skautiško, tiesiog gali papasakoti, kodėl jis skautiškas, bet kažkokia recenzija, kažkoks aprašymas, refleksija, tiesiog papasakoti, kaip jūs po jo jaučiatės, kodėl jis atrodo jums svarbus pasidalinimu ir panašiai. Man atrodo, čia visai nesudėtinga turėtų būti, nes visgi knygas mes skaitom kasdien, na, mažiau skautiškas, daugiau skautiškas, o filmus tai juo labai žiūrim ten labai dažnai. Tai reikia tik pažiūrėti gudriau, plačiau ir pasidalinti. Tai mes iš tiesų labai lauksim. Aš čia
Šiaip pabaigai, tai apskritai noriu labai pasidžiaugti, kad Skautatinkis atsigaudinėjame, yra vis daugiau naujienų ir jūs visi po truputį įsijungiate ir kuriate turinį ir tas yra tikrai tikrai jėga. Ir tikrai noriu tiesiog paskatinti, kadangi pavasarį vėlgi daugėja kažkokių žygių, smagesnių, įdomesnių išvykų, nes jau vien tai rodo, kad Skautatinkis yra daugybė kvietimų į atidarymus, stovyklas, į visur, visur. Tiesiog pasidalinkite įspūdžiais, gal kažką naujo sužinojate, gal atrodo jums svarbu, nes išmokote kažkokį naują žaidimą, kurio niekas kitas nemoka. Pirmyn, pasipasakokite, nufilmuokite, žmonės skaito, žmonėms yra svarbu ir mes visi iš to tiesiog įsikvepiame, gauname kažką ir galime toliau dalintis. Man atrodo, kad apie tai ir veikia čia visas mūsų skautavimas ir visas mūsų broliškumas. O dar labai kviečiu iš tiesų, kadangi vis tik norime ir stengsime daryti šias puikias laidelės bent keletą kartų per mėnesį, tiesiog pasipasakokite komentaruose, ką norėtumėt išgirsti iš toj laidelį, ką norėtumėt pamatyti, nežinau, gal norėt, kad knygą jums prieš mėgą paskaitytumėt pirmin. Mes atviri. Dar nori ką nors papasakoti, Vaiva? Aš tai galvoju, kad aš vis tik tai lauksiu tų meilės laiškų, man čia šitą idėją labai gerai nuskambėjo. Gerai. Vai, va, tarp kitkai visai neblogus straipsnius pastaruoju metu, čia Skautatinką kelią, tai gali paskaityti. Tikrai. O dabar mes atsisveikinam, nes vis tik už lango pavasaris ir galbūt eisim šiek tiek pasivaikščioti ir pakvepuoti čia grynu Vilniaus oru į kokį parkelį. Tai va, ir sakome iki kitų susitikimų. Thank you.